No, voy a decir acá. ¿Cuántos años? Gali paglostyti uodegytę. Nebijok, nekas, nebijok, jos geras. O gali gal man. Gal daug jie man žemės gal. Nu, aš galiu ant rankos gal. Va, prašau. Toj, tau duosiu kitą ant rankos, gerai? Tai kokios gražios. Galima gal. Prašau, galima. Jau galima. Man dėga gal ant žemės jam. Nekišk, nekišk šito. Palik ant žemės. Nejūdink, nejūdink rankas. Galima gal mank. Imk. Imk, paimk tą indelį. Indelį visą imk, sakau. Laikyk tik lygiai, laikyk ir tik neišpilk, žiūrėk. Nedėk ant žemės, nedėk, duok man ant rankas, jeigu nu. Nedėk, dėk. Va. Galima gal mank. Imk, laikyk. Imk, imk, imk. Imk su abiem rankytėm. Su abiem rankytėm imk. Laik. Imk. Laikyk su abiem rankytėm. Laik. Paglostyk tą pagėlį. Paglostyk, nebėlėk. Thank you.
Na, va žiūrėk. Ant žemės. Gal ant žemės jam dėk. Gali paglostyti vadėgytę. Nebijok, niekas nebijok, jos geras. O gal man. Gal daug jie man žemės gal. Nu, aš galiu ant rankos gal. Va, prašau. To, tau duosiu kitą ant rankos, gerai? O, nu tai kokias gražas. Nu, galima gal. Prašau, galima. Jau galima. Man dėga ant žemės jam. Nekišk šitą. Palik ant žemės. Nejudink rankas. Nu, galima gal malti. Imk. Paimk tą indelį. Indelį visą imk, sakau. Laikyk tik lygiai. Laikyk ir tik neišpilk, žiūrėk. Nedėk ant žemės, nedėk. Duok man ant rankos, jeigu nu. Nedėk. Va. Galima. Imk. Laikyk. Imk. Imk su abiem rankytėm. Su abiem rankytėm imk. Imk. Laikyk su abiem rankytėm. Ne? Thank you.